kovingos rungtynės, sakyčiau, gal pirmas kelnis buvo. Mes šiek tiek geresni antrą kelnį, jie turėjo porą, tai tikrai gerų progų. Nu, tai matyt, baigėsi taip, kaip turėjo baigtis. Nes, aišku, jeigu jie, nu, rungtynės tokios, galbūt, pasakysiu, turėjo būti iki įvarčio, kas, kuri komanda būtų įmušus pirmą, tai tai ir būtų laimėjęs. Nepasisekė nei viena, nei vienai komandai, tai nėra ko labai nuliūsti pagal antrą kėlinį. Ir vėlgi dar lyka keturias rungtynės, reikia žiūrėti priekį. Treneriai startinė sudėtėje buvo nemažai permainų jos susijusios būtent su paskutiniu rungtynių rezultatu. Be abejo, tai reikia reaguoti. Reikia reaguoti tai, kad mes ne tik vienų rungtynių paskutinių, bet ir prieš tai bus. Nepavyko įmušti įvarčių, šiandien irgi nepavyko. Vadinasi, nu, mes kaip pasakyti, tikrą polėją kaip neturėjom, taip ir neturim praktiškai visą sezoną. Tai nu, išvažiavus Dangubičiai, tos dingo. Bandome įvairius variantus. Aškosiu, manau, kad iš tų esamų žaidėjų, turimų žaidėjų, nu, turim kažką suformuoti iki sezono galo, bent jau, kad įmuštumėm įvarčius, nes be įvarčių tai pergalių nebus taškų. Treneri, kaip manote, ar žaidėjams turi šiokios tokios įtakos, kad negalite žaisti Dariaus ir Girėno stadione? Manau, didelės neigiamos tikrai ne, nes čia treniruojamės, aikštė gera ir čia esam pripratę žaisti. Iš tos pusės gal netgi ir geriau, bet žinot, visai kitą atmosferą žaisti Dariaus ir Girėno stadione. Bet, nu, kad čia turbūt kalbėti nėra apie ką, nes na, mūsų visiškai niekas nepriklauso.